Kauno policijos saugojimo aikštelėje pilna automobilių, tiek prabangių, tiek paprastesnių. Iš viso čia apie 200 vietų. Didžiąją dalį jų užima neblaivių vairuotojų automobiliai. Vien dabar pasižvalgius galima rasti vos 15 laisvų vietų. Kauno policija turi vieną nuosavą aikštelę, dar 4 nuomojasi. Vietos pradėjo trūkti, ėmus taikyti baudžiamąją atsakomybę, kai vairuotojams nustatomas didesnis nei 1,5 promilės skirtumas. Tokiais atvejais automobiliai yra sulaikomi, o po to teismo sprendimu dažnai konfiskuojami. Kaip matot, dabar yra sustatyti visi tvarkingai, dar turim keletą laisvų vietų, bet buvo vasaros laikotarpis, kada tikrai buvo labai daug sulaikytų automobilių, tas, sakykime, atidavimas iš aikštelių automobilių buvo toksai truputėlį lėtesnis, tai keletas automobilių buvo pastatytas ir pravažiavimuose, tai apsunkina, aišku, tą automobilių judėjimą, kuomet reikia atiduoti, kada reikia apžiūrėti, kada vyksta kažkokie procesiniai veiksmai ir visa kita. Labą dieną. Labą dieną. Kelių policija būrė vadas Aleknavičius, vairuotų pažymėjus, ateikti dokumentus. Teismams kasdien perdodama beveik po 10 bylų, kur teisiamųjų suolė atsiduria girti vairuotojai. Per praėjusius metus tokių bylų gauta apie 1,5 tūkstančio. Didžiaja dalimi atveju transporto priemonė yra konfiskuojama arba toksai klausimas byloje sprendžiamas. Tačiau turi būti paisoma ir laikomasi proporcingumo principo, tarkime, jeigu transporto priemonė yra labai didelės vertės, arba tokia transporto priemonė yra reikalinga asmens gyvybiniams poreikiams tenkinti, tai tuomet teismas turi diskrecijos teisę nuspręsti, ar tai yra proporcinga ir adekvati priemonė taikyti turto konfiskavimą. Be jokios abejonės darbo padaugėjo. Pagal statistiką 2017 metais tokių dokumentų vykdomųjų yra gauta apie 3 tūkstančius. Šiuo metu yra vykdoma 1900. Tai iš tikrųjų yra ganėtinai didelis skaičius, nes iki tol būdavo, imkime, per pusę netgi mažiau gaunama vykdomųjų dokumentų dėl konfiskuojamų automobilių. Teismui konfiskavus neblaivių vairuotojų automobilius jų realizavimo rūpinasi mokesčių inspekcija. Praėjusiais metais pardavus apie 2000 automobilių, biudžetas pasipildė 800 tūkstančių eurų. Brangiausias automobilis 12 tūkstančių eurų, bet BMW. Tai kas skiriasi nuo praeitų metų, pavyzdžiui, tai praeitais metais iš brangiausių automobilių dažniausiai buvo vilkikai, sunkvežimiai, jie savaime brangesnės vertės. Tai šiek tiek struktūra pasikeitė, šiemet iš brangiausių automobilių yra Mercedes, BMW, Volvo. Jei pirkėjas per mėnesį neatsiranda, specialistų nustatytą kainą tenka mažinti. Mes dažniausiai imam automobilius, kaip sakant, ekspertiniu būdu įvertinę, kas mums yra brangiau, ar parduoti kaip automobilį, ar vis dėlto daugiau gausi, jeigu jį priduosi metano laužą. Tai vertinama taip. Tai vat pigiausias automobilis turbūt bus kokių 200 eurų gali būti. Pareigūnai praėjusiais metais sugavo per 9 000 neblaivių vairuotojų. Dėl jų kaltės Lietuvos keliuose žuvo 14 žmonių. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.